Labadiena, gerbiami žiūrovai, labadiena, Gediminai. Labas, Šiandien, Katerina. labas, šiandien yra 71 laida ir kalbėsim apie, galima sakyti, visai svarbi tema. Netrukus pasirodė straipsnys, man atrodo, LRT portale apie tai, kad reikia Lietuvos ryte. Lietuvos ryto portale taip, kad reikia apsunkinti ginklų įsigijimą ir laikymą ir visą kitą. Perskaičiau straipsnį, ten pagrindė yra kalbama apie trumpuosius ginklus, tai pistoletus, revolverus, ir truputį apie šaulių leidimą įsigyti A kategorijos ginklus. Bet galima irgi pagalvoti, kad galbūt ateityje kažkas pradės kalbėti apie tai, kad reikia galbūt ir medžioklinių ginklų įsigijimą ir laikymą kaip apsunkinti. Tai norėjau su tavim pakalbėti apie šitą temą, nes tavo idėja apie kažkokią išorinę įtaką į šį klausimą jau buvo svarstama nuo prieš daug metų. Tai tu buvai pirmas, kas apie tai kalbėjo. Tai galbūt tu gali dabar papasakoti, kaip tu matai situaciją dabar. Jo, tai tą straipsnį, tą nuorodą, šiaip tai aš buvau praleidęs, bet tu man atsiuntė, aš ją perskaičiau porą kartų. Tai mūsų Tai iš portale to. galima rasti šitą straipsnį Jo, dabar. aš taip, taip. Šį rytą dar kartą jį perskaičiau ir ten pagrindinis personažas tai yra Seimo narys Julius Sabatauskas, kuris kaip ir atrodė toks sveiko proto žmogus, nors ir susijęs su buvusiais komunistais, iš tiesų socdemas. Ir čia jau ne pirmas kartas, kai kažkokie tai yra bandymai, reiškia, pasunkinti gyvenimą ginkluotiems Lietuvos piliečiams. Tai va, tai pirmas bandymas buvo, kurį aš atsimenu, tai prasidėjus afrikiniam kiaulių marui, čia maždaug 14-13 metais, tuo pačiu ir Ukrainos karas, Krymo karas tas prasidėjo, gal čia sutapimas, gal ne, bet tada Rusų ambasada, aš atsimenu, dabar nepasakysiu iš kur ta informacija, bet man atrodo, kad net portaluose buvo medijose. Rusų ambasada užprašė iš policijos Lietuvos visų medžiotojų, reiškia, sąrašų su jų medžiojimo vietomis, su adresais ir taip toliau. Motyvacija buvo tokia, kad jiem išduodant vizas reikia žinoti, kur koks žmogus, o nedaug dievė medžioja tokioje zonoje, kur yra kiaulių maras ir jis nuvažiuos į Rusiją, nuves užkratą ir ten. Ir taip toliau. Tai ten, kiek žinau, į tą norą Rusijos nebuvo atsakyta. Na, paskui buvo, kiek čia prieš 5 metų, kai buvo paskutiniai prezidentės Dalios Grybauskaitės kadencija, socdemai buvo paruošę įstatymo, tokį ginklų kontrolės įstatymo pataisą, kad atsitikus, reiškia, karo padėčiai ar ten nepaprastai, dabar, žinai, visai tiksliai nesuformuluosiu, neatsimenu tų formuluočių iki galo, bet maždaug jeigu karo padėtis, tai tada policija surenka iš visų civilių ginklus. Ir, reiškia, tai yra visiškai nesąmonė. Ir mes tada parašėm, aš parašiau į prezidentūrą raštą su tokiu, reiškia, pagrindimu, kad palaukit, mūsų konstitucija mūsų įpareigoja ginti, jeigu kas nors atsitinka visom įmanomom priemonėm. Ir galbūt, žinai, ginti dar klausimas, ką, nes tai irgi, taip sakant, sistema nėra nusistovėjusi ir nėra aiškiai apibrėžta, gal savo namus, gal kažkokias viešas vietas, nu ką, bet atiduoti ginklus, jeigu atsitinka tokia padėtis, priešas už vartų, tai yra nu visiškai nesąmonė. Tai vienas dalykas, jau pagal įstatymį, pagrindinį mūsų šalies įstatymą. Antras dalykas, tai ar tie, kurie surinks tos ginklus, galės užtikrinti, kad jie bus kokybiškai laikomi. O nesuversti į krūvą ir paskui, nu, ką jie mums po, taip sakant, karas baigsis ir tada jie mums gražins jūs aprūdijusius. Nu, tai yra nu, visiškas, nu, tokia nesąmonė, kurią nesunku sugalvoti. Ir žmonės tai ir Seime juridiškai sėdintis. nesąmonė, ir praktikoje nesąmonė, tai Taip, negi galės tai padaryti teisingai. Ir idėjiškai, reiškia, nesąmonė. Ir, ir žmonės sėdintis Seime, reiškia, susigalvoja tokius briedus padaryti. Mes parašėm raštą prezidentūrą, kad vetuotų tą įstatymą pataisą.
prezidentė Grybauskaitė vetavo, ir paskui dar gavom padėką iš prezidentūros kanceliarijos už pilietišką poziciją. Ne, daugiau tų bandymų kaip ir atliktai nebuvo, ir dabar vėl išlenda. Reiškia, nes taip atrodo, reiškia, surinkti. Aš dabar turiu ne pačią šviežiausią informaciją 21 metų pabaigos, lapkričio mėnesio, iš policijos departamento licencijavimo skyriaus, tai yra, jie teikia tą informaciją visiems besidomintiem. Tai vat, Lietuvoje registruota, čia yra civiliokai, ne kariuomenė, ne policija, taip toliau, reiškia, Lietuvoje iš viso buvo registruota 184 619 ginklų. Tai reiškia, tai medžiokliniai ginklai, savigynė, savigynai ir sportiniai, jo. Mhm. Tai vat, yra iš jų 173 tūkstančiai ten ir fizinių asmenų, ir 10, beveik 11 tūkstančių juridinių asmenų. Tai juridinių asmenų, aš čia įsivaizduoju, tai čia yra saugos kompanijos, kai kurios medžiotojų organizacijos dar turi ginklus, reiškia, mokymom, kursų taip, pravedimui. Nu, gal ne medžiotojų, irgi organizacijos mokymui turi treniruočiams kažką. Jo, turi Šaulių sąjungą, kažkiek irgi mokymom ten, tu, reiškia, va, tai yra juridiniai asmenys. Mhm. Tai va, iš jų čia dėl įdomumo galim pasakyti, reiškia, 30 165 pistoletai revolveriai, graižtviniai šautuvai 37 473, kombinuoti šautuvai 3517, lygiai vamžių 7796, mažos galios, tai čia turbūt 2 LR pistoletai beveik 20 tūkstančių, dujinių pistoletų 34 tūkstančiai, tarp kitko yra ir atsiuntę iš licenzijavimo skyriaus į tokią lentelę, kur pagal metus matosi nuo 18 va, iki 21 pabaigos, tai dujinių pistoletų mažėja. Ten įsigyti ir gauti leidimą irgi pakankamai daug terlionės, bet jis toks yra, nu, nei šis, nei tas. Taip, pagazdinti tai, kažką. Loki galėsi atbaidyti su tokiu pistoletu. Labai abejoju. Aš irgi. Labai abejoju. Nes, su raudonais lokiais tai nepaprasta. Galiu pasakyti, kad vat, Kanadoje ir Šiaurės Amerikoje yra specialiai revolveris sukurtas žvejam, kurie vaikšto ir braido muselininkai, gaudo lašišas ir visa kita. Toksai ten gana stambaus kalibro revolveris, ten trumpo vamžio, toks nu, kompaktiškas. Nešiotis grinai apsiginti nuo lokių. Tai toli gražu ne dujinis ir dujinio visiškai nepakanka. Nes dujinis aš kažkada tai turėjau, kai tik jie atsirado ir turėjome su mano partneriu tos dujinius pistoletus, nuvažiavom tokį užmiesčio garažą išbandyti. Nu, nieko gero iš jo nėra. Ne, aš irgi turėjau tik šunų treniruotėms su garsą tokį. Nu, dujinį pistoletą, bet garsiniai tai šaudmenys buvo. Va, teisingai, aš irgi garsiniai, aš irgi savo šunį pratinau prie šūvių su garsiniais šoviniais iš dujinio pistoleto, bet daugiau jis niekam netinka, aš pridaviau utilizacijai policijai. Pas mūsų reikėjo paskui ten registruoti jų ir aš jį kažkam perdaviau ir viskas. Tai va, tai mes turim, reiškia, dabar Lietuvoje apie 95 tūkstančius ginkluotų piliečių, kurie turi vidutiniškai po du ginklus. Aišku, medžiotojai turi daugiau, tie, kurie savigynai dažniausiai po vieną. Va, tai iš tų 94 tūkstančių su pus 369 buvo 21 metų pabaigoje. Tai apie 30 tūkstančių, tai yra trečdalis yra medžiotojai, visi kiti yra šiaip civiliai žmonės, kurie turi tos ginklus. Ir dabar turiu dar tokį irgi nešviežę, šviežesnės neradau, čia iš Washington Post, man atrodo irgi čia apie 20 metus yra daryta jų statistika Europoje, nu, gražiai padarytas grafiškas žemėlapis, su skaičiais. Kiek ginklų 100 gyventojų yra registruota kokioj šaly. Tai Lietuva yra, taip sakant, prie mažesnių skaičių visiškai. Lietuvoje yra 4,7 ginklo 100 gyventojų pagal tų metų duomenys. Latvijoje yra
19. Estijoje 9,2. Lenkijoje iš vis turbūt mažiausias skaičius Europoje - 1,3. Nuo visur kitur tai yra virš 5. Ten Vokietijoje iš vis yra 30,3, Šveicarijoje 45,7 ginklų. Tai pusė gyventojų, skaityk, turi. Daugiau vis turi Suomija. Nu. Suomija kaip ir. Ne, Suomija šiek tiek mažiau - 45,3, Šveicarija 45,7. Nu, bet Švedija ir žmonių Norvegija. daugiau. Nu, nesvarbu, bet tai pusė gyventojų. Taip, taip, taip. Pusė gyventojų. Nu, Danai turi po pusė. 12 ginklų. Kas ten? Čekai, Slovakai, Austrija irgi apie 30 ginklų turi, virš 30 gyventojų. Nu, daug tų. Ispanai 10, prancūzai 31, britai 6,6, airiai 8,6, švedai su norvegais virš 31 ginklo vienam gyventojui, 600 gyventojų. Taip kad pas mus tas ginklų skaičius yra tikrai visai nedidelis. Nedidelis. Vienas, Aš paskaičiavau. Vienas mažiausių Europoje. Taip, aš tai paskaičiavau dabar greitai ant telefono. Tai jeigu turim 3 milijonų gyventojų ir į 100 tūkstančių gyventojų tik 4,7 turi ginklus, tai iš viso bus 141 tūkstantis ginklų. Nu, šiek tiek tie duomenys skiriasi, gal čia skirtingi metai, nes, va, sakau, mūsų policijos departamento licencijavimo skyriaus informacija, kad, reiškia, atsiprašau, čia 19 metų ir. Nu, tai prieš 5. Ir 21. Nu, jo, tai yra. Manau, kad tie skaičiai 180, nu, plius minus čia, žodžiu, žinai, sunku pasakyti, kiek tie amerikonai gavo ir ką jie skaičiavo, gal ką jie skaičiavo. Civiliokus. Be saugos kompanijų ir be šaulių ten ir taip toliau. Bet tai galbūt jie to skaičiavo pačiu. fizinių asmenių ginklus, o ne juridinių. Tikriausiai, jo. Ir dabar, iškiai, čia radau tokį straipsnį, jau seniau, bet, reiškia, jį išsisaugojau, kad vat, kažkokiai ateities temai amerikoniška, iš amerikoniškos spaudos apie Vermonto valstiją. Tai Vermonto valstija yra viena iš trijų pačių saugiausių valstijų Jungtinės Amerikos valstijose. Ir ten yra mažiausiai nusikaltimų padaroma per metus. Bet kaip ekspertai vertina, dėl ko? Vermonto valstija nori įsiginti ginklą. Tiesiog eini, nusiperki kaip ten be butelį jokių limonado, įrodymų, be jokių leidimo, be nieko, visiškai. Ir ten, nu, ir ten populiarus be galo ir šaudybos visi užsiėmimai ir taip toliau. Ir ten, kadangi visi žino, kad praktiškai kiekvienas gyventojas turi ginklą, ten nieko beveik nevyksta, ten tokių baisių kriminalų. Ir netgi vienas iš jų, reiškia, valstijos įstatymų leidimo organų, ten nežinau, kaip jis tiksliai vadinasi, nu, jų parlamentas ar valstijos kongresas, ar kaip tai buvo siūlytas įstatymo projektas, kad tie, kurie neturi ginklo, turės mokėti $500 per metus mokestį valstijai, todėl kad jų saugumu turi pasirūpinti kažkas kitas, o ne jie patys. Fantastika. Ir taip kad tas, reiškia, toks ginklų turėjimas pats savaime, nu, jis nereiškia nei ten, kas va, ten, nu, įvyksta 2-3, reiškia, nusikaltimai, kur panaudojamas legalus ginklas Lietuvoje. Ir tai, man atrodo, daugiau dviejų nėra buvę, šitas 2-3 yra taip. Va, paskui ten argumentas tų pačių, reiškia, komunistų, kad policija važiuoja į įvykio vietą ir nežino, ar ten yra ginklas. O kas turi žinoti? Taigi visą tai policija tai turi žinoti, policija juk išduoda leidimus. Tai atidarykit savo. Bet tai, kai jis atvažiuoja, jeigu tikrina, ar kelyje sustabdo, ar medžioklės plotuose, tai jis prisijungia prie sistemos ir mato. Ir visada viską gali patikrinti ir viską žino. Taip, taip. Tai jam tik reikia prisijungti ar pagal iškvietimo adresą, ar pagal pavardę, pagal kažką, bet tai čia tikrai. Kai jie turi kaip visus kelių duomenis. Policija žino, tu važiuoji per kelią ir kelių policija tave sustabda ir jau žino viską apie tave, tavo mašiną, tavo praeities nusikaltimus. Ir viską jie jau tau Taip, pasako. kad čia yra, nu, tai ne argumentas. Visiškai ne argumentas, visiškai nesąmonė.
Ir žinai, ir va dabar šitoj tokioj sudėtingoj ir geopolitiniai situacijai, čia ir karas, ir rinkimai, ir visa kita, tai netokios, žinai, piktos mintis kyla, tai gal čia yra kažkieno, tai taip sakant, užsakymas prieš rinkimus, reiškia, reikia visiems pinigų, nu ir žmonės dirba, vat Na, nu, krečia galbūt čia tokius yra trapius viena dalykus. priežastis - rinkimai ir populiarumas ir kas kita, bet kita priežastis, kas iš karto ateina į mintis, tai galbūt mūsų kaimynų iš rytų pusės kažkoks Taip, čia užsakymas. užsakymas visai, kas galėtų paneigti, kad taip nėra. Kai žmonės nukrečia tokias, reiškia, visiškas nesąmonės. Ir mes buvome, tiksliau kaip, reiškia, prieš kokius 7 metus atsirado tokia galimybė, reiškia, apie ginklų laikymą turiu omeny fiziniam asmenim. Atsirado tokia galimybė laikyti antroje vietoje. Tai yra pirma vieta ten, kur tavo pagrindinė gyvenama vieta, kur ten turi atitikti reikalavimus, ten seifas ir ten priklausomai nuo kitų dalykų, ten signalizacija arba reikalinga arba nebūtinai. Va, atsirado tokia galimybė, kad gali būti antra laikymo vieta. Ir tada aš atsimenu, kad prieš 10 metų tada iš jo keičiau, net daugiau negu 7, 12 gal kokių metų. Keičiausi leidimą, kas 5 metus pas mus reikia atsinaujinti, reiškia, ginklų leidimą. Ir man tas pareigūnas sako, tai tu gali laikyti dabar 2 vietose. Sakau, nu, nepatogu labai vežiotis ten, nu, sudėtinga. Kodėl negalima, jeigu atitinka reikalavimus, sakė, gali, va, jau įteisin, viskas įsigalioja. Na, ir sakė, aš tau užrašau, kad tu visus savo ginklus gali laikyti arba ten, kaip tau patinka. Iškai, nu, gerai, labai buvau patenkintas ta sistema. Nes aš tada susikomplektavau, reiškia, savo ginklus taip, kad tuos, kur aš medžioju savo, tuose jau pagrindiniuose medžioklės plotuose, tai aš laikau savo medžioklės sodyboje, kur yra įrengtas seifas, yra signalizacija, viskas normaliai padaryta, o tuos, su kuriais aš keliauju po pasaulį, tai aš laikau, reiškia, pagrindinėje gyvenimo vietoje Vilniuje. Ir viskas iš tikrųjų labai patogu. O va dabar šį pavasarį keičiausi vėl praėjo 5 metai, keičiausi leidimą ir man pareigūnė sako, aš tau panaikinau tą antrą vietą. Sakau, kodėl? Nu, tai o kam tu? Čia vis tiek sakė, tu turi tuos ginklus, kai važiuoji namo, parsivežti atgal. Kai ten būni, tik tai gali laikyti. Ta prasme, teisės aktai nepasikeitė, bet traktavimas jų pasikeitė. Kaip ir dabar, tą antrą vietą, vat, ne, tik tai vat, turi parsivežti. Tai mes buvom su ginklų pirklių asociacijos atstovu nuvykę į policijos departamentą ir turėjom ten tokią diskusiją. Jinai tokia buvo, kaip čia pasakius, susipažinti komisarui vienam su problemų, kurias mes matome ir sutarėm, kad rugsėjo mėnesį bus platesnė diskusija, kaip čia ne taip seniai buvo medžiotojų ir krašto apsaugos ministro nuotolinis pasišnekėjimas apie tai, kas ką mano, apie viską, apie mūsų padėtį ir iš Lietuvoje, apie ginklus ir apie kas būtų, jeigu būtų, neduok Dieve. Tai va, tai kažką panašaus turbūt padarysime su policijos pareigūnais, pasišnekėti, nu, kodėl reikia taip viską riboti, nes, nu, taip atsitinka, nu, bet tai žinai, su automobilių katastrofose žūsta žymiai daugiau žmonių, tai ką automobilius gal uždrausti, arba kiek žmonių nuskęsta ežeruose, tai ką nebeleist maudytis, ar, nu, ne taip reikia daryti kažkaip. Nu, ginklą kontroliuoti yra lengviau, nes viskas yra žinoma apie savininką ir kur ten Taip. tas ginklas laikomas ir visa kita. Bet aš noriu prisiminti, kad mes dabar diskutuojam, todėl kad pasirodė straipsnis apie kažkokių ginklų įsigijimo ribojimą arba kontrolės kažkokią griežinimą, griežtinimą, ne kaip. Griežtinimo, jo. Griežtinimą. Ir Griežtinimo. tą straipsnį galima surasti mūsų portale medžioklių žurnalas.lt. Ir taip, ir Julius Batauskas yra nuomonės autorius apie tai, kad ginklai yra pavojingi visuomeniai, nes per metus vyksta 2-3 kažkokie nusikaltimai, kur yra panaudotas teisėtai laikomas ginklas, bet čia pagrindė jis kalba apie pistoletus.
Bet galima suprasti, Nu. kad ir mūsų medžiotojų ginklų kontrolė gali būti trumpai apsunkinta. Tai aš tavęs noriu paklausti, ar tikrai yra taip, kad ginklų laikymo vietų ir taisyklių kontrolė yra kažkokia neteisinga, nepakankamai griežta ir Aš manau, kad pas mus yra pakankamai, viskas lyginant su kitom Europos šalim, yra pakankamai to griežtumo ir tos kontrolės yra tikrai, nes aš žiūrėjau, kad vokiečiai, belgai, olandai, ten, tai jie iš vis ten, jie net seifų dažniausiai neturi. Nereikia. Vieną pas vieną Belgijoje medžiojo vas irgi stirdinus, taip pas jį antram aukšte, nu, individualiam name antram aukšte, prie laiptų toks padarytas stovas medinis, kaip žinai, kaip būna ten. Taip, Medžioklės taip. nameliuose kartais, kur visi per pietus ten sustato ginklus į tokią pusiau piramidę. Nes aš kai būnu pas kažką, tai nu, kur nors medžioju, aš visada pasidomiu tais dalykais, kaip jie laiko. Kitur, mano ten draugas Austras buvo, sakau, kur čia dabar ta, nu, dar tik tai pradedantis buvau keliautojas, sakau, kur ta šautuva čia nakčiai ir visur padėti, tai jis taip krapštė, krapštė, pakaušė tokią medinę spintelę, sakė, nu va čia gal uždaryk. Jeigu tau baisu, jeigu Jeigu reikia. tau jau taip baisu, kad čia kažkas atsitiks, tai ne, pas vokiečius net, dar ne taip seniai, tai lygia vamzdis ir mažo kalibro šautuvėlis iš vis nesiskaitė už ginklą. Nu, ir ką? Tai ten, Nėra taip, kad visi vienas kitą šaudo. čia dabar jo, tai tik pradeda šaudyti. Nu, vis tiek tie žmonės, nu, praeina tą sveikatos patikrinimą, nu, pas psichiatrą. Dar ten kažkokius, nu vis tiek yra ta kontrolė, aš manau, kad Lietuvoje visai, sakant, griežčiau negu vidurkis Europoje, tai tikrai. Kas pas mus yra gerai padaryta, bet tai vat keliavimas su ginklu į užsienį. Tai tas yra turbūt liberaliausia Europoje, ir tas, bet tai aš nemanau, kad tai reikia tą griežtinti, nes pas mus kaip dabar nebereikia jokio leidimo, pavyzdžiui, eksportui. Ar laikinam išvežimui. Laikinam išvežimui. Europos Nes tu vis paso tiek nereikia? Europos paso reikia. Nu, tai va. Bet anksčiau dar būdavo ir policija išduodavo tokį laikiną leidimą išsivežti. Ir paskui tam tokius du popierius darydavo. Ir oro uosto muitiniai arba šiandien reikėdavo atsižymėti, kad išvežė jau po to, kad parvežė. Dabar šito nebereikia. Bet yra šalių, kurie vis tiek reikalauja. Tai va, ten tada būna problemų. Tu atskirni kažkokią tai šalį, ten sako, kur tavo leidimas? Mūsų šaliai nereikia. Nu kaip sako, Lenkam reikia, Latviam reikia, o jų nereikia. Tai vieną kartą, žinau, kokį 1,5 valandos ginčijau su pareigūnu. Ir tada šovė mintis, aš atsiminiau, kad ten pat skrido iš mėnesį mano draugas iš Lietuvos. Sakau, pažiūrim, ten knygą registracijos tokio storą. O pažiūrim, yra? Reiškia, dar lietuvių, arba tas, va, sakau, prieš mėnesį skrido, pažiūrim. Nėra, reiškia, yra, nu, ten to įrašo, o ten, matyt, tai, reiškia, užfiksuota to eksporto leidimo. O tai va, tai matai, tai ir jam, nu, jam nereikia, už tai ir nėra įrašo. Jeigu tu gauni leidimą turėti ginklą, tai tu jau esi patikrintas iš visų pusių. Nu, tai aišku, tau ten ir psichiatro ten leidimas ir medicinos ta apžiūra ir visa kita ir žinoma, kur tas ginklas yra, kas jį turi ir numirė, visi žinomi policijai, tai turėtų būti. Aš galvoju, kad kokį policijos ten sistemoje, kur jie patys gali lengvai patikrinti, kas yra ir kur turi būti. Tai va, Ta ir aš ginklą, jį sakydavau. jeigu tas ginklas kažkur yra, kažkome nedaug dėvė, atsitikime ar nusikaltinime rastas ir painiotas ten, tai atidaryk, Užfiksuotas, jo, pažiūrėk numerį ir pagal tą numerį surask policijos sistemoje visus duomenys apie savininką ir viskas. Kokį dar kontrolę reikalinga? Nes aš galvoju, kad pagrindė, nu, apie medžiotojus visiškai nešnekėsiu, aišku, yra tokie medžiotojai, kas yra ne medžiotojai, nu, kurus mes kartais galim pavadinti brakonieriais, tai kitas klausimas, bet tai visiškai nereiškia, kad tai yra grėsmė visuomeniai. Nes kaip aš galvoju, medžiotojai yra tie žmonės, kas geriau kitų supranta,
kur yra ta riba ir ką tai reiškia. Tai čia yra gyvybė, o paskui yra mirtis. Ir jie labai gerai žino, kaip tai vyksta ir todėl ta atsakomybė sąžinė ir sąmoningumas medžiotojų yra daug didesnis nei bent ir kitiems teisėtų ginklų laikytojams, nu kas turi pistoletus, pavyzdžiui, įsigytus ten šiaip savo, kad man būtų apsauga arba kažkam ten. Mes turim labai Taip. tokį, nu, kitą požiūrį į gyvenimą. Manau, kad Aš manau irgi, žinok, vat iš kiek iš draugų pažįstamų, žinau, turiu tokių, kurie nėra medžiotojai, bet turi įsigiję arba buvo įsigiję, žinai, ginklus savigynai. Tai jų tas supratimas, kurį galima ir kaip naudoti ir ką daryti, tikrai yra, nu, prastesnis negu medžiotojai. Medžiotojai, kadangi naudoja, tai, nu, dažnai, periodiškai, tai tie, nu, jie kažkaip atsakingiau visą tai žiūri. O o va, ten mano trumpųjų vienas ginklų. draugas su trumpuoju, atsiprašau, tai pasakysiu, pistoletu. A, sakė, aš kartais nuvažiuoju į mišką, ten sustoju, ten pašaudau kažkur tai iš pistoleto, sakau, bet, nu, taip negalim. Tu negali to daryti. Ten yra kažkieno medžioklės plotai, ten vaikšto kažkokie grybautojai, tu nieko nežinai. Nes tenai, tu atvažiuoji ir šaudai savo. Taip, tu Taip nežinai, negalima. ką tu gali Nu, pataikyti. tu gali tik tai eiti į šaudyklą, treniruotis ir po to nešiotis ten, kur tau, arba aš dabar, žinai, tiesą pasakius, net nežinau, ar galima nešiotis su savim savigynos pistoletą, gal galima, turbūt galima. Man atrodo, kad Gal galima, tik. taip, kad niekas nematytų, kad tu jį turi. Jo, Eksponuoti tai pas mus negalima. viešai negalima. Aprangos tik tai ten gali šauliai ir kariškiai, policininkai, kai tam yra reikalas. Nu, vat man įdomu, ar Budėjime trumpųjų. ar kažkur. Man įdomu, ar Sakyk. trumpųjų ginklų savininkai turi atlikti saugos elgesio patikrinimus. Nes tai yra irgi vienas iš pagrindinių klausimų. Nes visi medžiotojai žino, kad su medžiokliniu ginklu arba su ginklu iš vis reikia elgtis visada, visada taip, kad jis būtų Kaip užtaisytas. jis užtaisytas. Galvojant, kad jis yra, nu, tai saugos klausimas. Ten negalima pasukti į Ne. žmogaus pusę, ar ten šuns, ar mašinos, ar namų pusę. Ir visokį tokį klausimą mes tai žinom. Ar klausimas, ar savigynos ginklų savininkai žino tokius dalykus ir turi atlikti tokius pratimus. Negaliu pasakyti, aš kadangi savigynai neturėjau niekada Taip. ginklo, tai. Nu, aš irgi ne, Tai. ir man ir Nors, nu nereikia. kaip, turėjau. Turiu pistoletą, jie kaip ir skaitėsi savigynai. Dabar va toks yra tokia šiek tiek dviprasmiška padėtis. Po paskutinio medžioklės įstatymo pakeitimo, kuri teisino naktinius, tai ten yra parašyta, kad medžiotojai gali turėti tiek ilguosius, tiek trumpuosius šaunamosius ginklus. Bet tai nereiškia, kad jisai su medžiotojų bilietu irgi, kaip, žodžiu, pas mus kaip yra, kai tu pirmą kartą įsigyji ginklą, ten policija dar tada, taip sakant, patikrina ir tada tu jau gali pirkti tų ginklų, kiek tik tai nori. Bet trumpojo ginklo, vat, medžiotojas, vien tik turėdamas medžiotojo licenciją, jisai negali nusipirkti. Nors, pavyzdžiui, Vokietijoje tai yra normali tvarka, normali praktika, kad tu, jeigu esi medžiotojas, tu gali įsigyti medžioklės reikalam du Tai trumposius ginklus. automatiškai tau suteikta galimybė ir pistoletus įsigyti. Jo. Nes tu Nu, tai ten patikimas esi pilietis. Nu, tai koks tai karabinas gilus stipresnis reikalas Aišku. negu pistoletas ir tau jį galima Gal įsigyti, ne taip o patogu. pistoleto ne. Bet ten dar reikia, kad tai tikrai normaliai realizuotųsi, dar reikia ginklų kontrolės įstatymų keitimo. Va, kur nežinia, kada čia įvyks, neįvyks. Tai vėl čia, žinai, tas startas nėra toks lengvas. Dabar čia kažką daryti, kai liko Seimui keli mėnesiai, tai turbūt nėra prasmės. Galbūt Nu, vas. apie tai jie irgi galvoja, nežinau, ar čia populiarumų siekimas ar kažkas kita. Nu, tas Saulius Sabatauskas rašo savo straipsnyje, Julius, jo. atsiprašau, Julius, taip, Julius Sabatauskas rašo straipsnyje savo, tai jo asmeninis nuomonės, pabaigoje taip ir pasakyta yra, kad to ginklų kontrolė Lietuvoje vyksta kažkaip keistai. Ten
bent nuotoliniu būdu per telefoną ar kažkaip kitaip tai patikrintas laikymo sąlygas ir visa kita. Ar tikrai taip galėtų būti, nes policijos pareigūnai, man atrodo, ateina patikrinti, ar ten seifas atitinka ir visa kita. Jisai neteisus yra, už tai matyti žmogus, jeigu gal jisai turbūt, kad neturi ginklo, tai jisai ir praktiškai pas nelabai žino, o ir Tai rašo iš galbūt, nuogirdų. žinai, nieko nežinau, bet turiu nuomonę iš tos serijos. Jo, vat man sakė, iškė. O sakė toks pats, kuris irgi nieko neturi ir žinai, nežino. Tai dabar yra nauji pakeitimai, kurie įsigaliojo, va čia, ar tai metų pabaigoje, tai šių metų pradžioje, kur daug kas daroma nuotoliniu būdu ir nauji leidimai, reiškia, tu ten sukeli dokumentus atitinkamus ir tau atsiranda naujas leidimas, čia pas mus tai ta Tai per tokia policijos sistemą, manai. jo, per e-policiją, bet ta hiperskaitmenizacija tokia, nu, perteklinė mano požiūriu. Ir ten ne visus dalykus toli gražu atsižvelgia, todėl kad žmonės ruošia tuos dalykus, tokie žmonės, kurie nu, ne iki galo supranta ir žino, kaip pasaulyje viskas veikia. Tai dabar, kai tu nori, baigėsi leidimas, suėjo 5 metai, tau reikia vėl iš naujo viską pasitikrinti. Tai ten pirmiausia turi užsiregistruoti. Ten pakankamai ilgai aš tvarkiausi, gerai, kad pradėjau iš anksto, bet man užtruko virš mėnesio, kol aš viską susitvarkiau per tą skaitmeninė sistema. Nes ten užsiregistruoji ten kažkam tai. Tai tada ten paskui gaunu pranešimą, kad jūs ten paraiška priimta, bet prieš tai na, turite praeiti ten sveikatos ten patikrinimą. Tai kol aš negaliu atsistoti į eilę, o po to eiti tikrinti sveikatos. Aš turiu pasitikrinti sveikatą. Pasitikrinti sveikatą irgi ten dabar viskas yra skaitmenizuota. Nu, bent jau Vilniuje, aš nežinau, kaip kitur gal ten mažesnės tos, reiškia, eilės ar kažkas. Tai aš užsirašau į sveikatos patikrinimą dėl ginklų turėjimo ir laikymo. Nu ir man praneša, tu gali atvykti tą, reiškia, komisiją po 2 savaičių. Nu tai visa kita 2 savaitės laukia. Aš praeinu tą patikrinimą, kitą dieną gaunu arba tą pačią, ten, žiūrint, kaip ten popieriai suvaikšto. Nes dar yra kažkokia tai nesąmonė. Eidamas pat psichiatrą, tu turi atsinešti charakteristiką. Kas jie man gali parašyti? Nu, vat, pats gali kur parašyti, nori. kaip Ne, pats negali. Tai man, mano, aš pavyzdžiui, įmonės vadovas, tai aš visiems rašau, bet kas man gali parašyti? Nu, tai man pavaduotojas mano rašydavo. Bet yra kita opcija. Reiškia, tu gali eiti į seniūniją ir seniūnas parašys tau charakteristiką. Seniūnas, nu gal kaime, tai jisai pažįsta ten didelį dalį žmonių. Bet mieste jisai supratimo neturi, nei kas tu toks, nei nieko. Tik tai galbūt jisai žino, kad tu ten niekada nekėlė į debošų ir pas tave ten taip, nereikėjo atit. policija pati turi žinoti, kad tu nekėlė į debošų ir nieko tokio Nu nepadarė. tai vat, o reiškia, nu, nesąmonė, bet čia ne policija, čia psichiatras reikalauja. Ir aš kol tos tą charakteristiką aš buvau užmiršęs, tai man reikėjo bėgau staigiai. Į darbą parašė charakteristiką, už valandas atnešiau. Nu, žodžiu. Jo, tada tu turi, jeigu turi trumpųjų ginklų, tai juos reikia atnešti į policiją, ten į balistikos laboratoriją, jie šaudo po 5 šovinius iš kiekvieno trumpo ginklo, tau kas 5 metus ir va tą jie padaro. Tai jo, tai tik tai po to tu jau vėl gali ten tęsti kitas procedūras. Tai dar, jeigu tu turi 4 trumpuosius ginklus, iki 4, tai padaro tą pačią dieną, o jeigu turi daugiau negu 4, tai tada reikia tartis. Tai gal padarys už 2 dienų, tu juos nuneši, gal už 3, gal už savaitės. Nu, nieks nežino, kaip tenai gausis, tai dar gerai ten Vilniuje, o kitose gal, žinai, miesteliuose ar kur ten nežinia, kiek ten turi, neturi. Ir ten susidūrėm ir su tuo, kurie medžiotojai, kad provincijoje pareigūnai net nelabai žinojo, kad pasikeitė tvarka. Tai kol ten įsikirto, tai, nu, bet gerai, kad nieko nebaudė. Nu, mano vienas draugas keitėsi, nu, kur, kaip čia pasakyti, nu, išsiminėjo, 5 metai praėjo tą ginklo leidimą, nu, ir ten kažkaip taip, gauna atsakymą, tai negauna. Tai vienu žodžiu, galų galiais ten leidimą gavo praėjus mėnesį, kol tas jau buvo pasibaigęs. Nes pradėjo tvarkytis prieš keletą dienų, nieks negalvojo, kad taip ilgai truks.
Tai anksčiau būdavo, jeigu tu bent vieną dieną pavėluoji, tai jau viskas yra nusižengimas su ginklu, tu turi ginklus be leidimų. Būdavo ten baudos ir, nu, visokie nemalonumai. Taip, dabar šitam, va, tokiam pereinamajam laikotarpiu, kiek bent jau negirdėjau, kad kas nors būtų nubaustas už tai, Nu, todėl, kad kad iš tai tikrųjų, vienamasis toks laikotarpis. nu, Bet nes šitą naują jis procedūrą. kaip ir pradėjo laiku, bet užbaigt laiku ne visada išeina. Tai, va. Tai Bet ta šitą hiperskaitmenizacija, naują tuoj aš. procedūrą užtrunka ilgiau nei prieš to, kada Ne, buvo dabar sukurta. jau greičiau, aš vasario Greičiau. mėnesį dariausi, tai tuo metu, reiškia, dar ten kažkaip ten strigo. Ir dabar, reiškia, tau kaip ir nebeišduoda popierinio leidimo. O nuo kada čia vat, vasara, kai buvo paskutinė konsultacinė taryba medžioklės, tai ne, nu, nu, nus, nusprendė ministras, kad nebebus ir popierinio medžioklės bilietų. Noriu tavęs paklausti, kokios yra tavo mintys dėl reikalavimų, kaip reikėtų, kaip mes turim laikyti savo medžioklinius ginklus ir laikymo kontrolę. Ar tu manai, kad jie kažkaip reikėtų pakeisti, kažką prastinti arba atvirkščiai kažką truputį kitaip kontroliuoti? Aš manau, kad viskas yra dabar gerai ir nieko griežtinti nereikia, tik tai reikėtų leisti, vat, ką ir planuojam tą diskusiją su policijos, reiškia, pareigūnais atitinkamais, reiškia, medžiotojų bendruomenė ir policija, tą antrą laikymo vietą. Nes ten argumentas buvo maždaug, kad tai va, ten laiko visokiuose garažuose, sodo nameliuose ir taip toliau, tai palauk. Tai tą antrą laikymo vietą, nu, reikia patikrinti, ar jinai atitinka reikalavimus. Nu tai Kaip ir dabar, reikalavimai vat, tokie paties, kaip ir pirmoji laikymo vietoj. Koks skirtumas? taip, tik tai kitas adresas. Ten galima būtų, kad ten, nu, dar kitų kažkokių reikalavimų, kad būtų tavo nuosavybė, ar ten, nu, bet aš nežinau, ar tai yra būtina ten, dėl nuosavybės, bet aš jau galiu ten išsinuomoti 10 ar 20 metų kokį nors namą. Miške ten kažkur, jeigu jis atitinka ten ir ta vieta atitinka reikalavimus, tai kodėl ten negalima laikyti? Nes, nu, čia, reiškia, aš Vilniui galiu ir, reiškia, jeigu išvažiuoju ir ten lieka ginklai, tai viskas tvarkoj, o vat kitam name, reiškia, negaliu. Tai aš čia manau, kad yra toks kažkoks tai, Nu, bet jeigu aš nežinau, teisingai supratau, sus. tai buvo tik interpretacija, kaip visada. Jo, bet matai, ta Yra interpretacija, tikslumo, kol jeigu aš teisingai suprantu. jo nėra tokio, kad būtų nevienareikšmiškai aišku. Kai lieka dvigubas traktavimas, tai tada vat, prasideda visokie ten judesiai. Galima bausti, galima nebausti, ir visokie negerumai, mano supratimu. Tai va, tai šitoje vietoje kaip ir dabar kaip ir viskas yra neblogai, tik tai, kad reikėtų tą interpretaciją išsiaiškinti ir susitvarkyti. Va, o ten, kur Sabatauskas rašo, kad ten nuotoliniu, ten elektroniniu būdu ir taip toliau, taip toliau. Tai ne viskas yra taip daroma. Kai tu gauni ginklą pirmą kartą, pirmą ginklą, tai tada atvyksta pareigūnas ir patikrina. Konkrečiai. Ir Apžiūri išmatuoja, aišku, seifą, jeigu. viską ten numatuoja. Taip, ir jeigu tu Taip. pirkęs ten, aš pavyzdžiui, nu labai, kadangi senokai dariausi ir tuo metu nebuvo, nu, galima nusipirkti tokių seifų, kaip aš norėjau, tai aš padariau brėžinius ir man gamykloje ten pagamino seifą tokį, kokį aš norėjau. Tai jis, nu, toks, kaip čia pasakyti, ir gamyklinis, ir negamyklinis, jis ne serijinis gaminys. Va, bet jeigu pareigūnas važiavo, tai jis viską ten išmatavo ir pažiūrėjo, kokia spyna ištyrė ir senelių storį išmatavo viską, viską, reiškia, ten patikrino. Tai ką aš, kas nors gali, reiškia, ten pasiskolinti ar nusipirkti seifą tokį, o po to, reiškia, policija praėjo, ten pasidarys, į tą vietą pastatys blogesnį. O kam Nu, to taigi, nu, reikia, nereikia, nieks tai nu, nedarys. tai va, tai niekas, nu, tai nereikia mūsų laikyti idiotais. Ir reiškia, tai tikrai, tai nėra nei vienas, manau, ginklo turėtojas, nėra tokių, kad nepatikrintas niekada. Tai net anksčiau būdavo, kad irgi paskambina pareigūnai ir ateina, susitarėm, kurią dieną ten aš noriu patikrinti, nes nu,
aš ten gal išvykęs ar kažką ten, tas tokie netikėti patikrinimai, aš manau, kad tai yra tik tai laiko gaišimas, nes, nu, tu negali žinot, kada ten, aišku, gali atvažiuoti vėlai vakare, tik tikėtina, kad žmogus jau bus po darbo parėjęs ten, kai ten 7 ar 8 valandą, bet gali būti viskas, gal išvažiavęs, ką, bet, nu, tokie. O dabar tas, reiškia, laikymas keliose vietose, tai irgi toks, nu, kvailas. Man atrodo, toks perteklinis nepasitikėjimas, reiškia, tais ginklų savininkais ir medžiotojais. Na, ko, va, tu, pavyzdžiui, turi ten būtą Palangoje. Nu, ar ten kažkur, ten kur nors Kretingos rajone, ten medžioji. Tai va, ateina patikrinti Vilniui, ir ten tu sakai, kad ta dalis ginklų yra Palangoje. Oficialiai, nu, tavo antra deklaruota, reiškia, vieta. O ten tada ateina Palangoje pareigūnai, o tu sakai, kad ten ir vat, kažkuris ginklas gali būti, gal tu jį nelegaliai pardavė, ar, nu, tai yra, nu, visiškai nesąmonė. Ne, nu, sugalvoti tokias nesąmonės galima visokias, jeigu tik reikia taip, fantazijos. taip, bet vat yra klausimas, ar kada nors tai yra įvykę. Kaip ir su, su tas, manyčiau, kad geras pavyzdys yra pas mūsų tais laikino išvežimo leidimais. Nu, ar buvo kada nors, kad kas nors išvažiuotų su svetimu šautuvu, ar ten savo ten neparsivežtų, nu, taigi vis tiek 5 metai praeis, tu jį turi jį parodyti, ten norbe deklaruoti, ateis policija patikrinti. Bet tai yra taip lengvai susekami dalykai, kad, nu, ten neapsimoka visiškai, nu, reikia būti visiškų durnium, kad kažką tai tenai bandyt vat, apie tą sistemą. Tai yra nu, tai ir anksčiau galėjo nesistema. Tai visą patikrinti, bet dabar, kada yra toks skaitmenizavimas labai platus ir policijos sistema yra į 21 amžių įeina bent tas elektroninis medžiotojų bilietas, kas išduodamas dabar bus per elektroninį tą policijos sistemą, nu, naujiems medžiotojams ir jau esantį medžiotojus gali pakeisti tą savo elektroninį bilietą. Tai policija turi turėti visą tą informaciją kompiuteryje, savo sistemoje. Tai viską patikrinti yra labai lengva ir kas yra savininkas ir kur ginklas yra, viską galima patikrinti ir paskui, jeigu tikrai yra kažkokie įtarimai, tai nuvažiuok ir pažiūrėk, ar tikrai tas ginklas ten seife yra. Ir Tai va, tai teisingai tu labai sakai. Bet šiaip tai aš sakau, ta skaitmenizacija yra tokia hiper ir šiek tiek perteklinė, nes tai aš išprašiau, pareigūnė man paspausdino, nu, padarė failą ginklo leidimo su mano nuotrauka, bet aišku, jokių ten nei parašų, nei ant spaudų nėra. Nes kitose šalyse, kai tu nuvažiuoji, tavęs prašo, tavo reiškia gun license. Nu, tai gerai, kartais sueina Europasas, bet, reiškia, prašo national license. Nu, tai ir ką? Na dabar galima Tai užsakyti galima užsakyti kopiją elektroninių medžiotojų bilietą, kad jūs jo, viskas pažiūrėti. tvarkoj, bet ar tu matei, kaip jis atrodo? Aš nemačiau ir aš dar Tai nežinau vat aš tau vieną galiu medžiotoją, kas pasakyti. gavo tą elektroninį bilietą. Kol kas tik sako, kad priimtas užsakymas, bet nieks, man atrodo, negavo tą elektroninį bilietą. Ne, bet jau buvo prie kelių žmonių prisikabinę, vat buvo kažkokiuose medžiotojų forumuose, kad, reiškia, aplinkosauga ten tikrino medžioklės metu. Ir dabar kaip ir gali neturėti su savim Taip. Jokio leidimo. Taip. Jokio leidimo. O jie sako, ne, tu turi atsispausdinti. Ne, Policijos, neturi. tinklai, Dar ten, pala, interpretacija kažkokia. policijoje parašyta, policijoje tenai, kad jeigu reikia, galite atsispausdinti. Bet kad jį reikia turėti atspausdintą. Nu, Bet bet jisai neturi įstatymai nei irgi, nuo. taisyklės Bet irgi tai palauk. parašyta, kad gali ir tokį, tokį turėti. Jo, bet reiškia, aš apie ginklų leidimą. Ir jisai, bet Taip. tas, kurį tu gali normaliai iš policijos prisijungęs prie savo duomenų, e-policijai, tu gali atsispausdinti. Ir tas bilietas yra be nuotraukos, be parašų, be antspaudų, be nieko. Ten yra tavo pavardė, asmens kodas ir, reiškia, kad tau galima numeris, dabar numeracija visiškai pasikeitė tų reiškia, ginklų leidimų, ten kažkaip numatyti, taip sistemai reikėjo. Va, bet tai, kad visiškai neišduoda, kai jeigu tau reikia popierinės versijos, tai aš manau, kad tai yra negerai, nes, nu, yra daugelėje šalių, tai, kur irgi diegia skaitmenizacija visose gyvenimo sferose, bet jie nepanaikina senos popierinės sistemos. Nes yra dėdukų ir babyčių, kurie, nu, negeba ten, nu, nėra ką iš jų norėti.
persiversti, prisitaikyti ir taip toliau. Tai va, o pas mus, reiškia, jeigu įsigalioja šitą sistemą, tai viskas, kas buvo anksčiau, viskas baigta. Jokių popierių. Nu, aš manau, kad tokiais per greitai tempai to viso. Taip pat esu medžiotojų bilietų, žinai, mums reikia, man, pavyzdžiui, dabar vėl važiavau į Estiją, tai man sako, atsiųsk. Nu ką, aš atsiųsiu jam ten kažkokią elektroninę versiją, ten, nu. Ne, nu, jie sako, kad tu gali užsakyti tą elektroninį medžiotojų bilieto nurašą, kopiją ar versiją, sakyk, Tu kaip jį nori. pats Tu gali išsispausdini jį ir print. turėti, ne, tu gali jį turėti iš policijos tokį atsiųstą ir jis yra neribotų laikų galioja. Nu, kol tu esi medžiotojas, tik jis ir galioja, tu gali jį Taip, naudoti, kaip čia reikia. mes tą dar anksčiau, tai irgi rašėm raštus, dėl, reiškia, kaip yra su teisė medžioti. Tai va, ir mums atsakė tuo metinė viceministrė, kad teisė medžioti yra suteikiama vieną kartą gyvenime. Ir jeigu jinai suteikta ir neatimta, tai viskas, tu ją turi. Tai viskas tvarkoja. Bet tai, ką tu supranti, ten policija, tiesiog tu prisijungi prie savo duomenų e-policijos sistemai ir išsispausdini tą dokumentą. Bet jis nėra nei kieno nors oficialiai išduotas ar kažkaip. Tai yra tiesiog, va, tu išsispausdinai, tokį gali vordu pasidaryti per Taip 20 yra, tu gali minučių. pats pasidaryti taip. Taip. Ir tai yra ir kitose šalyse žiūri, tai nieks ne, ten iš vis, kaip sakant, jeigu nėra mėlyno antspaudo, tai čia ne dokumentas. Trečio pasaulio šalyse, Europoje gal No, tai, ne tai taip. žodžiu, tu gali jį atspaudinti iš savo profilio, bet tai neoficialus dokumentas, kad oficialų gauti, tu turi rašyti prašymą policijai ir jį Nieks atsiųs. nieko nepadarys, jie nei neatsiūs, jie nėra numatyta tokio dokumento. Nu, Yra. patikėk, Katarina. Nu, aš jau praėjau šitą, nu, ko tu ginčijas? Vasario mėnesį šitą Bet praėjau. pareigūnai sako, kad yra, jeigu tau reikia išvažiuoti, tai reikia užsakyti per e-policiją tą Na, nuorašą tai ir čia jį galbūt kažkas atsiųsti. tai naujo. Galbūt kažkas naujo, aš šitą atsiprašau, nežinojau. Gerai, išsiaiškinsiu, va, naujas darbas. Nu, aš galvoju, kad šiek tiek laiko praeis, kol visi prisitaikys prie tos elektroninės sistemos, įskaitant irgi pareigūnus į policiją ir visus kitus. Ir tai tos interpretacijos ir reikalavimai, tai galbūt paskui bus aiškesnė. Bet aš Na, tavęs tai noriu aš paklausti. tikiuosi, kad susireguliuos viskas, aišku. Taip, taip, taip. Bet aš tavęs noriu paklausti, ar dėl tos antros arba galbūt ir trečios laikymo, ginklų laikymo vietos aiškesnės definicijos bus kažkokie pasiūlymai ginklų įstatymo pakeitimams. Galbūt kiti kažkokie yra Jo planuojami. bus, bet mums dabar pirmiausia reikia, nes po paskutinio incidento kažkur ten buvo Šalčininkų rajone ir ten irgi ten žmogus kažką tai ten šaudė iš Ar tu pistoleto, manai, jeigu man tų atrodo. medžiotojų buvo į medžioklę nuvykus ir ten vienas pašaudė kitą, tą įvykį? Nu, buvo čia kažkokio incidento, aš dabar, žinai, taip mintinai neatsimenu. Va, tai jie kažkaip gal atsiliepsi tą situaciją, gal ne, bet mes turim vat, susitikti medžiotojų bendruomenę su policijos pareigūnų ten būreliu, kurie už tai atsakingi, ir padiskutuoti, kaip čia padaryti. Tai aš manau, po tos diskusijos arba atsiras kažkokia iniciatyva, reiškia, kad reikėtų keisti ginklų kontrolės įstatymą ar kažką tai, ar tas taisyklės kažkaip kitaip, reiškia, traktuoti. Čia dabar, nu, sunku pasakyti, reiškia, taip, O kad iš dėl karto, kokių temų? ką čia reiktų keisti. Tai Tai yra negalima. dėl antros laikymo vietos Vienas. ir dėl dabar, ne, žinai, taip nebeatsimenu. Ką ten, nu, bet buvom ten du klausimus kažkokius sugalvoję, ko reikia. Bet iš esmės tai va dėl tos laikymo vietos, tai O nu, toks nebuvo minties, kad reikėtų. nepatogumas. Atsiprašau, sakyk dar kartą. Sakyk tu. O nebuvo minties, kad reikėtų pakeisti ginklų leidimų išdavimo tvarką. Ne tvarka Tai pati, jinai ne ką tik tvarka, o. pasikeitė, tai žinai. Ne, aš manau, pati idėja, kad, nu, pavyzdžiui, visada galiu pasakyti, pavyzdžiui, pas mus. Aš gaunu leidimą ir jį turiu, kol kažkas jį nepanaikins. Man nereikia kas 5 metus eiti ir jį atnaujinti. Mes kas 5 metus atnaujinam medicininį apžiūrą, ar viskas tvarkoj su tavim, ar tu gali medžioti ten akis ir rankas, kojas visą turi.
Ir viskas, ir tas ginklų leidimas yra tavo, kol jis nepasibaigs kažkokiu priežasčiu dėl. Tai galbūt apie tai irgi reikėtų padaryti, jeigu kursas yra valdžios kursas į biurokratijos mažinimą, viso skaitmenizavimą, tai galbūt tie kas 5 metai eiti ir visą tą tvarkyti galbūt nereikia, galbūt gauni leidimą ir viskas, kodėl jį reikia Ne, patikrinti iš ir esmės, pasakyti. tai supranti, nu kaip, to leidimo parametrai jie nesikeičia, jis tau kaip išduotas, o kaip iki šitos naujos tvarkos buvo. Šiandien 20 metų ten nei numeris, nei niekas nesikeitė. Tai jisai galioja 5 metai, nu kas tave priverčia tas visas procedūras atlikti? Nueiti pas daktarus, ten dar kažką, dar kažką, tau išduoda, taip sakant, popierėlį su nauja data, naujas parašas ir naujas antspaudas. Nu. Gal ir taip. Okay, mes su tavimi šnekėjom dėl ginklų įstatymo pakeitimų ir galbūt yra kažkokis dar mintis, ką reikėtų pakeisti, todėl kad visiems žinoma, jeigu įstatymas yra atidarytas, tai ten gali atsirasti visokių dalykų ir jeigu Taip, mes grįžtam ir pas gerų, tą, ir blogų. taip, taip, ir blogų irgi, nu, kam kaip, bet, nu, gali atsirasti ir tokių, kas mums galbūt nepatiks. Pavyzdžiui, dėl medžioklinių ginklų kontrolės arba ten kažką, ten paėmimą karo padėties laiku arba kažką kitą. Jo, gali grįžti prie viso šito, bet, nu, mes, žinai, mes, aišku, po to susitikimo, kur buvom su Gyčiu policijai, kaip ir prisižadėjom tokį dalyką padaryti, bet, aišku, dar nepadarėm, aš nepadariau. Visom, reiškia, medžiotojų organizacijom pasiūs tokį, reiškia, kaip ir kvietimą paruošti klausimus, ką reikėtų jų nuomonė keisti. Ginklų kontroliai. Mat ir šitoje, kur, nu, grinai, kas liečia santykius ir reguliavimą su policija. Ne medžioklės taisyklės, ne nieko, čia jau antrinis dalykas, taip sakant, Ne, jau bet tik ginklų kontrolės įstatymas. ginklų Na jo, išsaugojimo, dėl ginklų laikymo. laikymo, naudojimo, visokias tas taisyklės. Aš to dar nepadariau, nes kalbėjom, kad tai bus rugsėjo mėnesį mūsų tas susitikimas ir mes iš anksto pateiksim policijos pareigūnams tos savo klausimus, kad jie galėtų normaliai pasiruošti, kad nu, būtų ne ant durniaus, o normalus pasišnekėjimas. Tai va. Ir pasižiūrėsim, tai jeigu iš tos diskusijos kažkas išsivystys, tai tada galbūt atsiras ir pakeitimai. Nes jeigu vis ten, nu, taip sakant, niekas nepritars mūsų tom mintim, nu, tai jokių pakeitimų matyt greitų metų ir nebus. Nu, vienas Tai. iš tokių klausimų, kurį galėtų bandyti pradėti išspręsti, naudojantis progą ginklų įstatymo atidarymo, tai yra galbūt duslintuvų perkelimas iš A kategorijos į kitą kategoriją, kad Taip, galėtų taip, juos tai va, pradėti tai šnekėti apie teisingai, tai tai, kad jas dabar galėtų jų jo. naudotis. Iš tikrųjų, tai taip, tai yra, vat, dabar jo, dabar prisimenu, reiškia, trys klausimai. Tas, vat, laikymo antra vieta, duslintuvai ir trumpieji ginklai medžiotojams. Kad nereiktų vėl eiti medžiotojui į saugos, reiškia, savigynos kursus ten ir visa kita. Jis jau yra išklausęs medžioklės. Nu, ir visur leidžiama ten, nutraukti gyvūno kančias ir taip toliau, taip toliau. Bet tik tai dabar esam net gavę iš licencijavimo skyriaus išaiškinimą, kad kol kas ginklų kontrolės įstatymas, kol nepakeistas, tai tik tai medžiotojas turintis ginklą savigynai trumpai, gali jį panaudoti medžioklėje ten kančių nutraukimui. Nu, Daugiau žodžiu, ne. tu manai, kad nebūtų Nu. atskiros procedūros gauti leidimą įsigyti Jo. trumpąjį ginklą? Jo, jeigu aš jau gavau ten lygiavamzdį ir graižtinį, karabiną, tai kodėl negalime to pačiu, kaip pas vokiečius, gali nusipirkti vieną pistoletą, vieną revolverį Taip. ir viskas ten tvarkoja. Taip, bet apie duslintuvus, Taip. manau, kad jau atėjo laikas kalbėti, nes dabar patirtis su naktinių matymų taikiklių įteisinimą yra. Ir kitas dalykas, kad visuomenė irgi mato, kad nu, nėra taip, kad visur šaudo per naktį ir dabar kažką ten su tiems naktiniais taikikliais kažkokia nesąmonė vyksta, ar ten gyvūnai išmedžioti, ar ten, nežinau, kieme šunys pašauti arba kažkas kita. Nieko tokio nėra. Tai jeigu buvo viskas gerai su naktiniais taikikliais, su duslintuvais, turėtų būti paprasčiau. Nes man atrodo, nu viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl žmonės ir valdžios atstovai irgi aišku, kas nėra susijęs su medžiokle, bijo tų duslintuvų, todėl kad visi žiūri
Hollywoodų filmus ir visi mano, kad tas duslintuvas reiškia, vat, kada killeris ateina ir to pum, pum, toks garsas yra ir Piš, tai piš, reiškia. piš, piš, piš. Taip, Jo. taip, ir viskas. Ir dabar negalės girdėti, kur medžiotojas medžioja. Bet dabar su elektroninė medžioklės registracijos sistema, noriu pasakyti, ne lapas, o registracijos sistema, tai visi žino, kada plotuose vyksta medžioklė. Negalima žinoti, kur tikslai medžiotojas yra su naktiniu ar be naktiniu taikikliu, bet tu gali žinoti, kur medžioklė vyksta, jei pareigūnai tai gali žinoti. Ir patikrinti visą yra labai lengva. Ir duslintuvas, grįžtant prie garso, duslintuvas duoda pakankamai didelį garsą, tu gali jį girdėti dideliu atstatumu. Jis kitoks. Nėra toks, kad visi Nu, gyvūnai, matai. visi vietos gyventojai iškrenta iš savo lovų ir visi išsigąsta, ir žinot, ten elnių jaunikliai išsigąsta ir visi kiti. Yra toks normalus garsas ir gali girdėti dideliu atstatumu. Tai žodžiu, iš šitos pusės ten jokių priežasčių bijoti, kad negalės surasti tą duslintuvų naudotoją kažkur miškuose. Nėra jo Jo, bet tai visur. supranti, tai yra jau, nu, kaip ir seniai aišku, bet man Taip. atrodo, aš dabar neatsimenu, ar tai Latvijoje, ar tai Estijoje, man sakė kažkuris iš jūsų ten, iš tos draugijų vadų. Tai nuvežė ten kelis Seimo narius, kurie labiausiai ten, Mus tai buvo. aršiausiai prieš tai buvo į karinį poligoną ir pademonstravo, kaip tai yra iš tikrųjų, ką tas duslintuvas padaro. Taip, Nu, koks tada yra viskas garsas ir pajudėjo, bet pas mus tokios akcijos kol kas nepavyksta suorganizuoti. todėl, kad negalima naudotis duslintuvą, tu negali, tai reikia karių ir Ne, kariuomenės ne, ne, poligoną. palauk. Šauliai turi. Yra šaulių medžiotojų nemažai. Mano sūnus konkrečiai, jis yra kovinis šaulys, išsilaikęs visas ten A kategorijas ir ten viską, ką tik reikia, jisai turi. Tai vat, yra ir jo iš jo būrio ten kiti jo, reiškia, ten ginklo draugai. Jie visi turi, jie viską legaliai, viską susitvarkė, jokios nėra Medžioklė problemos. negali naudoti. Tai reikia tokį Medžiokliai demonstravimą negali, bet tai, kad suorganizuoti. ta prasme pademonstruoti tą, tai nėra jokios problemos. Reikia tik tai noro iš tų žmonių, kurie priima sprendimus, kad nuvažiuoti pasiklausyti. Nu tai reikia Sakas, jiems klasę. ne šaudykloje kažkur, ne šaudykloje garsas visai kitaip vaikšto. O tiesiog natūralioje gamtoje, tai vat kažkokiam poligone ar poligono pakrašty, ten viską tą, nu, reikia tą padaryti, gal apsieis be to, gal nežinau, nu, bet tai čia, žinai. Nu, Taip, praktikoje kaip tiem pademonstruoti, žmonėm kad jis išaiškinti, kad, suprastų. nu, tai aš jau seniai, dar anksčiau ten keli pareigūnai valstybės, kol dirbo, kurie ten reguliavo medžioklę, aš jau buvau nusiuntęs. Yra tokia Europos direktyva žmogaus apsauga nuo triukšmo. Tai vat, žinau, ten Vokietijos, Suomijos duslintuvų gamintojai ją ir vadovaujasi. Kai ta direktyva išėjo, tai jie, taip sakant, ir vyksta, tai gi, palauk, Skandinavijoje gal ten nėra taip griežtai privaloma, bet jau smarkiai rekomenduojama, kad būtų jie, kaip sako, modified rifle, tai yra, nu, padaryta su duslintuvu. O Didžiojoje Britanijoje negalima medžioti, jeigu tu neturi duslintuvo Todėl, ar kad tai graižtvo. yra didelis triukšmas, dalis žmonių bijo, Taip. dalis nemėgsta medžiotojų ir kodėl reikia erzinti ir gąsdinti visuomenę, ypač jeigu Tai medžiojama dar yra naktiniais kitas laikais. dalykas, yra medžiokliniai šunys. Atsiprašau, medžioklė? Medžiokliniai šunys, A, kuriam, medžiokliniai jeigu šunys, šalia tavęs ir kitų, tai ir taip medžiotojų sakant, klausa yra atatranka, taip, tai viskas keičiasi, jeigu tai naudoju duslintuvą. pirmiausia paties medžiotojo, bet ir kaip tu sakai, ir kiti yra aplinkiniai žmonės ir ten kažkokie Ir ten grybautojai gal ten gyvūnai pavasarį, ar pavyzdžiui, čia. gyvūnų jaunikliai pavasarį. Kodėl reikia gąsdinti visus, jeigu galima medžioti tyliau? Ypač jeigu mes Yra tu. apribojam afrikinio kiaulių maro platinimą ir medžiojam šernus per naktį, kažkur netoli miesto, ir tas šūvis visus gąsdina. Kodėl to reikia? Nu, žinai, pas mus, nežinau, kaip pas jūs, 200 metrų nuo gyvenamo namų negalima, reiškia, šaudyti. Bet tu pats 200 žinai, kaip metrų, yra, bet. jeigu laukas yra aplink, miškų aplinkoje ir šūvis eina labai didelis tas garsas. Kažkoks, Aidas, žinote, jo, vaikšto, jo, 30,06 kalibras, nu tai bom, kaip, nežinau, taip. Nu, atominė tai bomba. yra, kurie medžioja ir ne tik, ir su 9,3.
su 8 mm, kurie dar garsiau duoda. Tai kada tu po šūvio nuo bokštelio nukrenti? Toks kalibras. Nenukrenti, bet žinai. Jo, bet pas mane aš čia Vilniuje, vat, kur gyvenu prie Neries, tai kitoj pusėje Vingio parke buvo šaudykla. Tai kai ten šaudydavo, čia gal pusė kilometro iki to šaudyklo. Bet girdisi pakankamai rimtas triukšmas. Tai kiekvienas medžiotojas žino, koks tas triukšmas yra. Jeigu iš graižtvinio šaudai, tai labai didelis tas Va, tu labai teisingai pasakė, kiekvienas medžiotojas žino, bet ne medžiotojai. Ir mūsų visas taisyklės ir visą tą, taip sakant, mūsų tą gyvenimo dalį lemia dažniausiai ne medžiotojai, kurie tai apie tai reikia jiems, reikia praktiškų paaiškinti, supratimų parodyti. ir įgūdžių neturi. Jo. Aišku, mes negalim žinoti viską. Aš, pavyzdžiui, apie fiziką labai mažai žinau. Žinau tai, kad obolys krenta į apačią. Ne tik obolys, daugiau dalykų krenta, visi krenta į apačią. Aš irgi taip, ir tu, ir kulka, ir visi kiti, ir gyvūnas nukrenta. Bet reikia paaiškinti, galbūt tokia demonstracija būtų labai geras sprendimas, kad ne tik valdžios atstovams, bet ir visuomenėje parodyti, koks yra tas šūvis, kad visų pirmiausia, nėra taip, kad negalima girdėti. Antras yra saugų klausai ir medžiotojo šuniui ir aplinkos gyventojams ramiau. Ir dar kitas dalykas - medžioklės etika. Šūvis yra, galima sakyti, tikslesnis, nes atatranka labai, nu, labai sumažėja, jeigu tu naudoji duslintuvą. Tai labai, labai žymiai sumažėja ir tai reiškia, kad ir tu šaudi ramiau ir tikslesnis yra šūvis į gyvūną ir tai reiškia, kad gyvūnas sumedžiojamas etišku būdu iškart ir viskas be kančių, be visko. Tai noriu Taip. pasakyti, yra kelios priežastys, kodėl duslintuvą reikėtų įteisinti, bet Dar, dabar. dar, dar ką galiu pridėti, pasakyti, reiškia, kadangi kitose šalyse, kur galima naudoti duslintuvus ir aš esu visą medžiojęs su nuomotais šautuvais, tai jeigu ten normaliai ginklas ten subalansuotas su tinkamų, reiškia, duslintuvų, tai pas mus tai tiktų, pavyzdžiui, šernų populiaciją reguliuoti. Reiškia, tai tu kai šauni be duslintuvų, nu, reiškia, paprastų, reiškia, klasikinių ginklų graižtvinių, nu tai po šūvio išsilaksto viskas aplinkui. Visi nubėgo. Visi nubėgo. Bet jeigu tu teisingai sušovei ir su duslintuvu, tai dažniausiai pabėga 2 metrus arba iš vis net nepabėga. Taip, stoju, žiūri, kas tai buvo. Stovi ir žiūri, kas čia dabar buvo. Ir tu gali, sakant, tą reguliaciją žymiai lengviau padaryti. Daugiau ten. 2, 3 tai atitinka sumedžioti. ne tik šernams, bet irgi mažiems plėšrūnams smulkiems. Visiems. Visiems. Vis ne tik plėšrūnam, antilopiam ir, nu, visiems stirnom ir, žinau, aš, nu, nu, taip sakant, pas asmeniškai esu tą išbandęs kitose šalyse. Tai va, tai tas aš iš žinau, tikrųjų kad palengvina ir pagreitina ten kažkokius rezultatų pasiekimus. taip, Nes iš mano patirties yra taip, kad net elnė neišsigasta, o elnės taip. yra toks gyvūnas, kas labai greit nubėgo, jeigu jiem kažkas įtartina atsirodo. Bet po šūvio su duslintuvu galima sumedžioti ir elniuką, ir patelę, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie žalos mažinimą, tai yra toks vienas irgi iš pagrindinių. Jo, jeigu šnekam apie rimtą reguliavimą populiacijos, tai taip. Bet pas Toks mus vienas visą laiką toks išlenda dalykas iš ministerijos valdininkų. Jau mes apie tai rašom, mūsų organizacija tuos raštus dėl sezonų, reiškia, ankstinimo ir vėlinimo pabaigos ir kad ta reguliacija, tai suprantate, nėra tokio sprendimo. Tai palaukite, tai reikia sureguliuoti ar ne? Kaip ir reikia, bet žino, čia etika įsijungia, čia tas, čia anas, tai palaukite. Pirmiausia, turim Etika sureguliuoti. buvo vykdoma kelius metus ir mes matom, kad kas sezoną elnių populiacija išauga 7-8 tūkstančių. Per 2 metus bus 100 tūkstančių. Nu, tai labai gerai Nu etiška. tai, nu tai, vat ir tai, ko iš tikrųjų reikia. Ir Taip. jie pat visaip tenai smaukosi ir ten, ir nieko tokio nenusprendžia galų gale. Tai tas yra blogai. Nu, tu jis Rinkimai galų ateina gale. visuomenės požiūris ir visa kita. Bet Ar apie visuomenės požiūrį, žiūrėk, tu irgi gauni ir publikuoja žurnalas, jau mes dabar palauk, 3 ar 4 metai, jau kai darėm tas
apklausas su tais pačiais klausimais. Dabar ateinančių metų, sausį, vasarį vėl darysim, tai turbūt išmesim iš klausimų, bet galima kokį nors klausimą pridėti. Lankus, nes ten situacija nesikeičia, šiek tiek daugiau prieš negu už ir taip. O patys lankininkai visiškai nerodo jokios iniciatyvos. Tai jau, nereikalinga tokia medžioklė, kaip atrodo. Velniai nematė. Nors kol kas šiaip ne. Tai va kitose. Jo, nors šiaip ir sakau, ten turiu ten draugų pažįstamų Suomijoje, kurie ten medžioja Helsinkio kapinėse, kiškius, stirnas ir visą kitą, kur urbanizuotų teritorijoje. Nes na, kada lapės Vilniaus centre pradės pulti Yorkshire'o terjerus, tada ir pradėsim kalbėti apie lankus. Nu, kai va ar bebrai ateiksim, suvalgys ten parką. Vienas kitas šernas, ar ten jo. Tai pas mus stirninas gyveno Žalgirio stadione, centre, aš turiu nuotraukas. Sportininkas, ne? Jo, sportininkas, ten buvo krūmai, tokio 3 metrų, žinai, užaugė. Tai va, tai palauk, nuo ko čia mes nuspūdėjom šitą klausimą. Mes apie apklausą, kad lankų klausimą bus. A, jo, tai bet visumoje, tai, nu, nėra, kad dauguma visuomenės būtų prieš medžio. Yeah. Taip nėra. Taip nėra. Pas Lietuvoje ir toks normalus mažesnis tas rodiklis yra, kaip kituose Europos šalyse, ja. Nes kitur yra ir 90% už medžioklę, bet taip. Pamažiau, po truputį tas nuomonė keičiasi. Tu sakai, kad šitą rudenį jau galėtų būti kažkokia diskusija su valdžios institucijomis dėl medžioklės, ne medžioklės, bet ginklų ir šaudmenių kontrolės įstatymų pakeitimų. Jo, diskusija tai iš mūsų pusės tikrai įvyks. Ir manau, kad su policijos pareigūnai labai normaliai nusiteikia pasišnekėti. Kai kuriem iš jų ten aukštesnėse pareigose, tai apskritai buvo naujiena, kad čia kažkas ten ne taip. Va, tai pažiūrėsim, kas gausis. O dar, aišku, labai taip, iš jo, pradžių bus su policijos pareigūnais, su vidaus reikalų ministerijoje. O paskui jau ten įstatymo keitimas, kaip žinia, reiškia, viskas persikėlė į Seimą. Tai pirmiausia, tai žiūrėsim, kaip rinkimai praeis, koks Seimas susirinks ir kaip ten bus, kas kokias, taip sakant, pareigas tenai turės. Bet tu sakėjai, kad bus medžioklės konsultacinės tarybos posėdis irgi rugsėjo mėnesį, teisingai? Ne, konsultacinės tarybos ten buvo, vat, čia neseniai, prieš mėnesį gal kokį. Tai vat, paskutinius tos, kur šiek tiek pakeitė elnių sezoną nuo rugsėjo pirmos ten patelių. Ir paprastino, man atrodo, irgi. Ir panaikino limitus elnių. Tai dabar limitai liko tik tai briedžiams ir vilkams. Tai vat, kada vilkų limitas bus paskelbtas, ministro pasirašytas, kol kas neaišku. Nes matyti, nes paprastai praėjusio sezono tie, vat, kur Renata Špinkytė daro tuos genetinius tyrimus Kauno universitete, tai tie rezultatai atsiranda maždaug rugsėjo vidury kažkada. Tai. Ten tai, tas procesas nėra toks greitas, aiškiai, ten, kaip visi praktiškai ten kokie iki ten jau kovo mėnesį visi mėginiai priduoti, bet ten kol viską padaro, tai ten užtrunka laiko. Nu, todėl, kad tai Tai nepaprasta. jo, ir buvo pavasarį atidarymas oficialus, tos medžioklėtvarkos laboratorijos ir to viso korpuso, reiškia, ten atnaujinimo, ten su visokie, ten jie turėjo europinį finansavimą, ten įrangos naujos, ten visokiausios, ten, nu, toks rimtas centras visiškai pasidarė. Tai va, tai tas yra labai gerai. Dar ką galbūt bandysim, nežinau kaip seksis, sakau, žiūrint kokią valdžią susikomplektuos, reiktų pradėti vėl naujinti šnekas apie kažkokią limituotą stumbrų ir lūšių medžioklę. Tai nežinau kaip čia gausis, nes lūšių irgi daugėja, stumbrų irgi daugėja, ten valdžios, reiškia, dabar valdžios pareigūnai ten po ten 10-15 stumbrų medžioja, kas mes patiliukais. Reiškia, ir visuomenė to realiai net nežino, kad medžioklė tai vyksta. Bet tą daro valdžios pareigūnai,
atitinkami ir už tai negauna jokių pajamų, nieko. Išlaidos tai ten tam stumbrų Ir kur tas projektui jos. gyvūnas paskui lieka? Irgi klausimas. Utilizuotas. Nu, arba jie patys pasiima ir suvalgo jį. Nieks nežino. Oficialiai nėra žinoma, kur tas gyvūnas po to pasideda. Tai va, o kad ten daromi nauji stumbrinai, kurie iš esmės yra labai trumpalaikis sprendimas, nes veisės ir vėl tai spildo. Nu, ten, žodžiu. Ne, nu tokia Va, yra ir tos koks yra populiacijos tikslas. reguliavimui koks tai va, tai va, koks tikslas. Tai jie Tikslas tegu yra oficialiai. atnaujinti, rūšis populiaciją Lietuvoje. Bet Ką reiškia atnaujinti? Nu, palauk, jinai yra, jau yra ir laisvė, ta populiacija pakankamai didelė, yra aptvaruose. Ir tai yra problematiška populiacija. taip, taip, Tai taip. va, Aš visas noriu. kitas, palauk, visas kitas populiacijas reguliuoti reikia, o šitos ne. Bet iš tikrųjų, patiliukais aplinkosaugos pareigūnai ją reguliuoja. Ir mėsa paėmė savo. Nu, Nu, tai aš gal. nežinau, kaip pagal. Kiek yra Ataskaitų nustatyta nėra, ten, informacijos nėra, nieko jokios. nėra, jokio Taip. viešumo nėra, nieko nėra. Taip, o kaip kitaip galėtų daryti? O papasakok, aš žinau, kad tu žinai, pavyzdžiui, kaip Nu Lenkijoje kaip yra medžiojama. Lenkijoje, tai toj pačioj, reiškia, nelaimingui Baltarusijoje, moki pinigus valdžiai ir medžioji. Nu, tau jėgeris parodo, kurį galima sumedžioti, jisai, kuris yra profesionalas, kuris stebi tą bandą ir supranta, kuris yra subrendęs ten ir jau ten pakankamai subrendęs. Ir tą gali sumedžioti. Nu, ir kažkaip tai, va, ten nėra tų problemų. O Taip, pas mus tai ten, oi, tai čia sužinos visom. Palauk, tai pirmiausia, tai jinai sužinos, kad jūs pareigūnai medžiojate paslapčiom, nes viešumo jokio nėra šitai. Tai va, tai žiūrėsim, kaip čia gausi, žinai. ne, nu, man labai įdomu, neįdomu, o noriu papasakoti, buvau Lenkijoje, buvo ten moterų medžiotojų klubo Diana surengta didelė konferencija apie moteris medžioklėje ir medžioklė, aišku, paskui buvo prie Baltarusijos sienos, ten Bieloviežo tas miškas, Pavyzdžiui, gyrė, jo. tai Lenkijos pusėje, ten tie stumbrai yra ir mes, aišku, šnekėjome apie tai ir paskui po medžioklės mus pakvietė į svečius vienas iš didžiųjų medžiotojų Lenkijoje. Jis turtingas žmogus, aišku, ir jis turi savo tokį trofėjų, galima sakyti, net ir muziejų, nes tas pastatas labai didelis ir drambliai, ir trys ar keturi tigrai buvo, įskaitant baltus, ir ten Marko Polo ir visa kita. Ir, aišku, buvo labai gražus stumbrų trofėjai, trys, ne du, du, klystu, du trofėjai, patinas ir patelė. Ir jis pasakoja, kad tai ir buvo pirmieji Lenkijoje legaliai sumedžioti stumbrai. Licenzijos buvo konkurso, ne, bet, nu, kaip tai pasakyti, aukciono buvo Aukcioną. prekiaujamas taip. Ir pinigai buvo pakankamai dideli ir paskui tie pinigai nuėjo ir iš šalies biudžetą. Ten gamtos sauga arba kur jie buvo panaudoti, bet tas licenzijos buvo oficialiai parduotas. Medžiotojas juos nusipirko ir sumedžiojo tas perteklinius gyvūnus, vienas toks geras būdas dalykas, ir kitas, kad sumokėti pinigai ėjo į šalies biudžetą. Tai man atrodo, kad tai labai geras yra toks sprendimas sugalvoti, kiek tų licenzijų galima pasiūlyti per metus ir leisti medžiotojams kažkaip jas gauti ir medžioti tuos gyvūnus legaliu būdu. Ir ką aš noriu pasakyti, po medžioklės taisyklių pakeitimų, pirmaus skyriaus trečiame punkte atsirado medžiojamųjų gyvūnų paskyrimas, galbūt jis ir prieš to buvo, bet ten dabar du rūšis pridėtos. Paskyrimas į stambiąją medžiojamąją fauną ir smulkiąją medžiojamąją fauną. Ir Tai čia buvo visą laiką. Bet prie stambiosios medžiojamos faunos priskiriami ir rudieji lokiai ir stumbrai. Jie nėra medžiojamųjų gyvūnų sąraše, bet jie yra čia šitame aprašyme paminėti. Ne, kaip ir jie yra, kaip ir gyvūnų sąraše, bet jiem nėra nustatytas nei medžioklės terminas, nei Taip. limitas. Tai už tai jų medžioti negalima. Jo. Taip, aš Kaip žinau. ir ūdra, ten ir dar kiti gyvūnai. Bet ūdra čia nepaminėta.
Ai, ne, nu gerai, Ne, jo, gal ne, ten dar kitaip, ten raudona Čia yra knyga galbūt, paminėti jo. visi kiti gyvūnai, kas yra šitame papunktėje paminėti, visi yra medžiojamųjų gyvūnų sąraše, neskaitant rudąją mišką ir stumbrą. Bet man atrodo, kad šitų gyvūnų įtraukimas į šitą sąrašą yra geras ženklas, kad galbūt valdžios atstovai jau galvoja apie tai, kad kažkada reikės pradėti medžioti. Ir miškas, kas yra didžiausias plėšrūnas ir labai Nu, bet pavojingas jau žmonėms. kiek metų jie galvoja ir nieko, nieks apie tą galvojimą nežino. Gerai, bet Net. dabar mes apie tai šnekam ir galbūt ir ta tema irgi judės pirmyn į priekį. Nes matai, su valdžia ir su meškom, aš pat kai tik prieš savaitę buvau Estijoje Valdžia ir miškos. medžioti meškos. Arba. Reiškia, man nepavyko, aš jos net nemačiau, nes kaip tik sutapo tuo metu, reiškia, pasipylė bruknės. Uogos tokios, reiškia. Ir meškos visos buvo bruknienojuose, mes buvom 4 naktis sėdėjau 4 skirtingose vietose, kur kameros fiksavo pakankamai didelius brandžius egzempliorius meškų, kurie vaikščiojo į šėryklą. Šėryklos meškų labai įdomios, reiškia, yra avižos, obuoliai ir šokoladiniai saldainiai. Nu, arba palaistų avižas. Šitą medaus, ištirpina medaus ir palaistė, reiškia, tai va. Tai daugiausia, tai ko mačiau per tą laiką, tai usūrinių šunų, kurių pas mus jau praktiškai, nu, aš kelis metus beveik nemačiau jau pas mus savo plotuose, manau, kad vilkai juos išgaudė. Tai va, bet apie meškas, reiškia, tas mano draugas, kuris ten jėgeris ir organizatorius viso šito reikalo, jisai dirba. Jis yra profesionalus medžiotojas ir medžioklės gidas. Ir jis jau prieš kokį 30 metų, dar gal daugiau, pradėjo dirbti, baigęs mokslus Estijos valstybinėse medžioklės ūkiuose. Tai tada skaitėsi, kad Estijoje yra 1000 meškų. Nu, maždaug gyvena. Irgi taip matoma. Jo, dabar oficiali pozicija, kad irgi yra 1000 meškų. Bet. Kai aš medžiojau prieš kokį 15 metų, tada buvo 60, limitas buvo 60 meškų Estijoje sumedžiojant per metus. Dabar šiemet buvo 94. Tai vat vakar pasibaigė sezonas. Jis prasideda rugpjūčio 1, todėl kad, o tęsiasi, aš nežinau, formaliai kiek, nes aš kaip medžiotojas, aš tada medžiojau rugsėjo mėnesį. Jas išmedžioja per 2 savaites, 3 maksimum, visas meškas. Jų yra Tai tikrai reiškia, daug. Ir medžiotojai, kad jų yra labai daug. tai va, tai medžiotojai skaito, kad jų yra ne 1000, o 2000, nes atsirado pajūrio rajonuose, Pernu, ten dar kitur, kur niekada nebūdavo meškų. Jau jos yra tenai. Taip kad, nu, va tu supranti, kaip ten visokie ten. Kaip ir pas mus ten su elniais. Ten, va, čia etika, čia negalima, čia tą ne, reikia, tai arba reikia sureguliuoti tą populiaciją, arba nereikia. Ir, pavyzdžiui, Estijoje pasirodo, įvyksta kasmet apie 30 auto įvykių su meškom. Mano supratimu, tai yra dar 30 meškų yra nukaunami automobiliais. Nukaunamos, tai. Ir vat, nu, Žodžiu, tie visi persidraudimai ir ten reguliavimai, jie yra, nu, visiškai, bet pas jūs yra, kiek aš žinau iš Ožolinčio prezentacijų, jūsų mokslo daktaro, kad vilkų ten, nu, žiūri, reiškia, jeigu populiacija mažėja, nu, tada mažina limitą, bet jeigu nemažėja, tai tą limitą laiko, arba jeigu didėja, didina, nu, taip, prasme, teisingai moksliškai prieita prie reguliavimo. Va, bet Ne, nu, nu, su pas vilkais mus kol Lietuvoje irgi kas, dabar viskas yra gerai, bet dėl lokių nu, ne medžioklės. visai, va, praeitais metais, nu, praėjusį sezoną mes neišmedžiojom tiek vilkų, kiek buvo limitas. Nu, tai Aš manau, aišku, tai vilkų tai sezono pakeitimai tai yra kitas klausimas. va, turi būti prailgintas sezonas. Ir Taip, aš manau, kad paankstintas. toks ir paankstintas, ir pratestas, ir vėliau ten vasarį, kovą, balandį gal net. Nežinau. Nu, čia vėlgi, nu, mokslininkai turi pasisakyti ir visi, bet akivaizdu, kad mes tokiom sąlygom
nėra, kad nesugebam išmedžioti tų vilkų, koks yra limitas. Tai jeigu skaityt, kad gerai, kad jų daugėja, nu gal ir gerai. Bet dabar mano draugas medžioja Plungės rajone, jie su dviese važiavo. A, tai aš Plungiai pas draugus ten vis kviečia į svečius, sakiau, leisit stirniuką, audžiuką sumedžioti. Sakė, nebėra beveik. O kitam klube, mano draugas, mūsų safari klubo narys, šis draugų nuvažiavę, sėdėjo bokšteliuose, maždaug 10 km atstumo vienas nuo kito, per visą vakarą nematė nei vieno, nei stirniuko, nei patelės, nei jauniklio, bet to būdu matė po vilką. Čia prieš 2 savaitės. Nu tai nu, tikrai mes jų turim daug. Nu, daug tų vilkų ir lūšių. Nu, reikia kažką tai daryti. Bet vėlgi, nu, valdžia trypčioje. Ir jeigu iš, taip sakant, uždominuos vėl buvę komunistai sekančiam ten sosdemai, neduok dieve, koks Jonauskas, jeigu ten prisiirs prie aplinkos ministerijos, nu, tai bus tragedija. Taip, ir tragedija ne tik medžiotojams, bet visuomenėje ir gamtai. Taip, nu, bet jis to nesupranta, nu, glušas yra. Nu, tai kam... Labai gaila, labai gaila. Jo, tai dar ką noriu, tai, taip sakant, laidos pabaigai pasakyti, kad Lietuvos medžiotojų draugija kartu su valdovų rūmais daro rugsėjo 15 dieną, medžioklės dieną, valdovų rūmose bus medžioklės diena, o mes šalia valdovų rūmų, jų teritorijoje, bet šalia prie pagrindinio įėjimo darom žvėrienos puotą, tai yra vaišinsime Vilniaus miestelėnus ir miesto svečius, reiškia, žvėrienos sriuba, bus kepamas visas elnės, o paskui kitų žvėrienos patiekalų jau ten bus viena iš restoranų palapinė, bus galima nusipirkti, paskui įsigyti įvairiausių suvenyrų, bus 4 orkestrai, bus 4 koncertai per visą dieną, pradėsim nuo eisenos, nuo rotušės iki valdovų rūmų, reiškia, didžiąją ir Pilies gatvę. Medžiotojai ir medžiotojų klubai bendruomenių atstovai su vėliavom, su orkestru kartu su mumis žygiuos, reiškia, ir su medžiotojai su medžioklinių šunų asociacijos ir dalyvaus su mumis. Ir turbūt globėja šito renginio bus aplinkos ministerija. Aplinkos ministras asmeniškai pareiškia norą dalyvauti su mumis eisenoje ir prie valdovų rūmų pasveikinti medžiotojų bendruomenę. Ir mes vat, miestelėną tokį kaip ir labdarinį renginį organizuojam, taip kad visus kviečiam apsilankyti, o medžiotojų klubos su savo vėliavom, su paradinė medžioklinė apranga, taip pat sekmadienį, rugsėjo 15 dieną, katedros aikštėje prie valdovų rūmų, visus labai kviečiam ir prašom dalyvauti. Gerai, ačiū tau didelis už pasakojimą, už tavo nuomonę ir norą dirbti medžiotojų geriui ateityje. Ir turbūt iki kito karto turėsim dar daug įdomų pokalbį. Ačiū tau. Gerai, laimingai, Katerina. Ačiū tau didelis, ačiū visiems žiūrovams ir iki kito karto.